Wow, kaip aukštai. Eik tu savo. Eik tu savo, kokį čia nesa. Čia žiesninga, eik tu savo, mane įtraukė. Nieko nematau. Aš kaip peršikau karočiai, kai išgirdau. Kaip. Ai. Aš toksai wow. Karočiai, žinai, ieškau hau ir karočiai. Aš net nežinau, kur mane čia veda jisai. Eik tu na, čiort. Jis mane belia kaip išnešė į viršų. Aš vos neapsišyka. Gerai. Einu, mane nuleido į apačią. Fū, bliamo galvo mūsų fermikiai. Eik tu savo, vėl mane neš. Zombiai vis. Eik tu savo. Jau galvo mūsų fermikiai didžiai surender. Bet čia tai geras. Viskas jis sklaidė maždaug. Sveiki visi sugrįžę į dar vieną Attack of BTM epizodą. Ir su manim yra Mr. Iris Craft ir MC Craft Ignas. Tai va. Sveiki. Jau pagaliausis 11 epizodas ir Attack of Beat Team žaidžiame, tai va. Ir KSG per naujienas, tai varikliai. Ir turime netgi 8 variklius pasikrovę dabar iš karto. Po praeito epizodo pabaigos pasidariau šitus variklius, jie labai lengvai darosi. Galiu parodyt. Išlydu iš tikrųjų. Tai Leadstone. Leadstone Energy Cell ir jie labai paprastai gaminasi, štai kaip jie gaminasi, pasigaminau ir pagaliau jau žinau, kaip pravesti lavos į šitą daiktą. Tai va, padėjus šitą į viršų, ne į apačią, padėjus šitą į viršų, jisai išteka pro taip, o ne pro viršų, tai nieks neišpampuosio. Tai va, jisai išteka taip ir tiesiai įteka į čia. Tai va, dabar turėsime unlimited lava source, ta prasme, turėsime energijos labai daug ir galėsime naudotis tiek induction smelterių, pulverizerių, sawmill, redstone furnace ir dar kitais šitais vietoj produsiu. Taigi už epizodo pabaigėm pilnai didelį tą kambarį antrą, dar nepilnai, bet ta prasme jau galima sakyti, tai va, progresas koks vyko po ano epizodo ir... Jo, tai per šį epizodą aš padarysiu, bent kažkiek pradėsiu daryti tas visas mūsų fermas ir jo. Tai gerai, galim pradėt. Tai va, žodžiu, tai va, nedavaigiau pasako, tai va, gaminsime Magma Crucible, Fluid Transposer ir visus šitus, kuriuo dar nepasigaminom. Tai liko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dar liko pasigamint mechanizmus ir... šiandien ką darysim, tai tobulinsim savo lavos tankus, tai va. Tai taip mums reikės invaro. Invaras gaminasi taip pat labai simple, bet reikalauja labai daug resursų. Tai invar. Ir beje, kai dariau šitą kambarį, pririnkau gan daug resursų, bet jų neiškepiau, tai jo. Tai dar reiks mums normaliai resursų išskepti, Ignai. Man reikės Irono ir Ferro. O mes Irono... Turim, bet nedaug, nu bet vis tiek visus pasims. 8-9 turim. Ir turim ferrous metal, tai irgi visą pasiemu. Dar turim iš pulverizinto, tai dabar užteks. Dar pakol kas. Ja. Nu dar visus pasims iš pulverizinto, nes nenaudojame jo niekam, tik tais pulverizinto. Ir galim pradėt sistemas. Pradėk. Viską kitą. O man atėjo siuntinys ir aš turiu irono. Pulverizerė, tu savo susirink dirtą iš... Sorry, susirinksiu paskui. Labai pat už šiandien gauni. O je, kur, kodėl man ferrous neatsinti? Kodėl man ferrous neatsinti? I don't know. Pala. Nors pala. Sius. Minus, plus, minus. O, atsinti. Gerai. Dedam. Okei. Kalbenkė. Kur? Jis kalbenkė. 1, 2, 3, 4, 5. Čia lavos tikrai daug turim dabar pagaukas, dar eina. Pratekėjimas, bet reikės jos daugiau gauti. Ir čia turime factory blokas, kuris yra išimtas. Factory blokas. Vienas. Jo. Gerai, pats. Nieko nepasakys, tik jo. Čia mane nutraukys į savo žodžiu jo. Jo. Nu tai blemba. Kai pirmą prieš kalbėjimą suglauk žodį, nes man žinai reikia kalbėti. Jo. O tu čia su savo jai. Jo. Jai. Jai. Pala, čia vandens, aquas, akumuliatorius. Okei, biškį prisirenkam vandens ir varam daryt. Toliau. Vėliau pasinaudosim aquas akumuliatorių. O ne? Taip. Dabar nereikia. Aš tau nelaginu? Nu ne. Okei. Gerai, reikia taip. Factory's blokas čia kažkur buvo. Auč. Lagina.
Factory. Ir va. Kur mūsų pirmoji. Va. Kur? Ir mūsų pirmoji ferma beveik baigta. Bet dar reikia dabaigti lubas ir viską kitą. Nu tai jo, bet ta prasme jau ferma. Gerai, žodžiu. Aš pakeisiu biškį mūsų variklių fermą. Ir su Ignu pasitarę, nusprendėm, kad to mūsų pro statymo nebebus, o atsiras kitas Attack of BT modpack'e. Statymo. Susakyk geriau to, kur statom projektą, kur dabar pradėjom projektą. Nu, projektą statybos, tenais jau jo nebebus, bus naujas projektas, projektas Beach, kitaip pavadinimu projektas B. Ir jame mes darysime, statysime įvairiausius miestus. Ne miestus, o tiesiog statysime prie paplūdimio, kur, nu, jeigu kas žinot, jeigu buvę šventoji kas, arba panašiose vietose, Palanga šventoji, tai vat panašiai bandysime padaryti. Ir aš greit grįžtu. Gerai. Okay, tai mes pasidarome dabar visą sistemą perleisiu biškį apačią, aišku, dabar jau lavą visą praradom, čia nieko blogo iš tikrųjų, kadangi dabar visi varikliai užkrauti pilnai, tai dar yra galimybių ir kaip ir gerai, dabar yra viskas. Tai va, čia lava stovės ir čia nutekės tas. Viskas, tai dedam čia. Ir dar viena čia. Ir va, perina į pakrovėjus. Čia, aišku, padarysime gal dar kokią vietą. Čia nuimsim šitą, padarysim gal kokį kambarėlį specialiai pakraut. Bet dabar viskas bus gerai su taip. Ir mums reikia biškelio lavos nors, kad pažiūrėti, ar tekės. Tai pradėsime nuo pyro. Ir kondui. Na, tai grįžo. Gerai. Kondui paipas. Ir kodėl jisai. Ai, ne ten padėjau. Ok. Arba viskas okay. Taip. Gerai. Girdė? Jo. Gerai. Man tai biškį lagina. Mhm. Čia vadėsim. Ir čia nais. Ir dabar jisai iš karto turėtų taip pat ištekėt. Va, kaip matai, už karto išpildė. Bet ne pilnai užsipildė, nes reikia daugiau jai energijos. Tai va, papildysime viską, atsinešiu patobulintus šitos lavos. Tuos tik tais mums reikia greičiau supulverizinti viską. Turim 27 pulverized iron, dabar reikia 26. Ok. Plius minus taip ir taip. Tai va, turime kažkiek tais iron blendo ir, oi, invar blendo. Tu fuck man užšokinėja tie sydai. O, ne. Arba čia dėl to, kad per tamsų. Va, dar parodysiu aš, kas nematėt. Tai va, biškelį turime tokią. Nedidelę. Tau nusokinėja sydai, nes tau per tamsų žiauri. Čia, tikrai. Neturi torčių? Turiu. Nes aš tai visiškai neturiu. Tai imk, ateik čia. Žiūrėk, stovėk. O Jėzus, kaip fokus dropai vyksta. Šiandien. Dieną. Gražią. Ačiū. Labai čia ačiū. Čia naičpadėva. Ja, gerai varau. Gerai varikų. Mirink. Žinau. Gerai. Nu va, tai čia bus braškių ferma, kitaip stroberi. Ok, invaro turim daug. Good. Pas mane pašalinių soundų nėra. Jokio skirtumo. Nu, gerai. Dar dėsim kept. Dabar tai tikrai invaro būsime apsirūpinę. Nes jo labai daug reikia viskam. Ir invaro dabar turim. Galim pradėti daryti tuos tankus. Taip. Ok. Minus, plus, minus. Kite? Mirtus mūrus, aktūrus, mirus, mirtų. Miliardus mūrus. Nu gerai, jau o savo. O nenorėsiu tu man ateiti padėti papildyti jų? Galėsiu, bet aš galiu, dabar galiu. Norėčiau dabar kažkiek bent fermą padaryti. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tankus dabar turiu. Gerai, bet dabar tai žinai, aš biškį darau fermas, tai. Jo, 5 tankų man nereikia, nes 6 ir buvo. Nes dar va, vieną patobulinį turiu. Jo. Kaip tik viską man invaro užteko. Bus 2 strawberry fermos. Ok? Ok. Minus. Gerai, imam šitą ir imam šitą. Nors ne, padarysim taip. Nors ne, net negalvok ištrink. Nors ne, net negalvok šitą. Ištrink. O Jėzus, palauk, man FPS drop. Gerai. Čia vienas. Gerai. Oi, blem, kur vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni.
Iš tikrųjų, tai per visus peipus praeis, tai labai gerai. 3-4. Dan. Ir dar vieno reikia. Varus. Bet invaro kitam kartu turėsim. Užtat kitam kartu turėsim. Labai daug. Va net 17. 19 invaro. Gerai, tai aš keliauju papildyt. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6 turiu tuos. Turiu bukitus, dabar reikia viską tik tais gražiai susidėti ir virint. Gerai, turim vieną tą. Pakrūviką, pakrovėjus ten, nu žinai, apie ką aš kalbu. Tai galėsim tą pasidaryt, kaip jie. Nu. Iš pakrovėjų galėsim kažką kitą pakrauti, ten galėsim, vat, iš pakrovėjų padaryt medžių fermą. O medžių fermą jau galiu pradėti daryt, bet pradėsiu daryt kitą epizodą, tai nežinau, kitą epizodą. Gal ne, bet tikrai jau greitų metų pradėsiu. Ir tas yra esmė, kad... Palaukit, padedu. Tame yra esmė. Ir tas yra esmė, kad mes pradedam tą naują projektą. Projektas Taip. B ir tenais bus įdomiau. Mes ten statysime tokį kaip ir... Nu, kaip ir jau pirmai pasakojau, kad ten bus kaip šventoji, kas buvo, kas nebuvo, kaip Palanga šventoji ir bandysim kažką padaryti tokio. Aišku, bus kitaip biškelį, bet pagreitinti procentą, bet tikrai turėtų gražiai gauti. Statysim gražius namus ir viską bandysim daryti, viską. Tai va, gerai. Tai visku. Man reikia bukito ir aš jo neturiu, nes aš žinau, kur jis yra. Gerai, pas mane ner pašalinius andu. Ne. Good. Gerai, ironą labai daug turim. Tiesiog daug. Gerai, lėkiu. Lėk. Lėkiau kaip į karas nudegęs sparnus. Tu čia man copyright neprivarai. Lėk kaip į karas kaip. Blemba, ten tos lavos nebebus greitai. Tai va, reikės aitikeivus tada jos ieškot. Ir dar su Ignu turim vieną planą, tai kad jau biški vėliau pasistatysim tokius atskirus namus, bet prie pat šito namo. Jo. Ir sistemos liks visos tos pačios, viskas čia išliks, visas sistemos toliau čia darysim ir panašiai. Aišku, gal persinešim kai kurias sistemas, bet ar užėjimo sistemą tai nesinešim, nes daug darbo. Nu, pažiūrėsim kaip čia gausis, jup tu įtrat, kas čia buvo, kas čia dužo. Pist. Was killed by using magic shit. Ok. Aš neužtikritas, kad čia labai labai daug fermų bus, bet bus kažkiek tikrai. Tai ir yra. Gal visų kiek planuoju fermų nepadarysiu, bet stengsiu. Ten bičas yra. Lemba. Jo, palabiškit. Karočiai damage daro. Negu... Čia. Tu mane gerai girdi? Jo, jo. Ok, sorry, biški. Nu va. Ok, minus, plus, minus. Gerai, antrą strawberry fermą padariau. Tai ką dabar galim perėti, kurie... Gerai, pilbu. Tank. Nežinau, geriau ar tų vytų fermą daryti didesnę su carrots, ar geriau didesnę sugar canes. Geriau jau maisto daryti, nes sugar cane, tai man tikrai va, po to jau nebereikės. Ok. Čia paskui tą kelius viską aš padarysiu, pakražinimus tuos. Blemba, tie vičiai. Au. Aš jau kur užmušinau. Užvirsiu, bliu. Tu, bliu, nesikeik. Tu man, bliu, baniaš. Viskas bus minus, plus minus, ok. Ai, pataik į mane. 1, 2, 3, 4. Aš tave į lavą įmėsiu. Tu užsidėgs, tu mirsi. 3, 4, 5. Viskas nebėra čia tos lavos tavo. Va. Gerai, gyvūnų tai čia negalėsim auginti, reiškias. Tai auginsim kažkur laukia, paskui padarysiu. Tai gerai. Tai kai turėsim tą bendrą. Kur nors. Nes dabar čia vis tiek svarbiausia maisto ferma bus. Svarbiausia.
Tai, ok. Vienas, du, trys, keturi. Gerai, vieną turiu užpildęs tą tanką. Eisiu dabar lavos keivus ieškoti. Aha. Ok. Nu va, output. O blemba, kai greitai čia lava eina. Tai jo, aš per šį epizodą jau padarysiu pilnai visas fermas, manau. Ok. Gerai, varau. Pildyt. Jo. Bet man reikia žiauri paėsti. Nes galiu mirti bet kurią sekundę. Net. Ok, tikiuosi, aš gerai girdžiuosi ir viskas ok yra. Bone mealų turime daug. Kiek. Nice. Girdi? Jop. Gerai. Cherry. Gerai. Pavalgyt, cherry. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne? Pasatėte. 2, 3, 2, 3, 6. Važiuoju. Minus, plus minus. Ok. Milijardas, nulis. Keturis. Mirus, mirt! Ok. Tu blia mane pis proto, gerai? Ne. Toliau blia savo tėvą reina. Rodybę, nepirka. Gerai. Ai, nu reikia iš siuntinių dėžės pasimti. 2, 3. Tu dar nesusirinkai savo dirbtą. O, ble. 3, 4, 5, 6. Pavalgysiu dabar taip sočiai, kad net nesočiai. Pala. Ai, dar čia nieko nepasidarim, va. Bet pasidarysim kurį kartą. O gal ir iš viso net nieko nedaryt, nes jeigu keisim pats namus. Nes šitas labai ne fainai atrodo kažkoks kvadratas. A ne? Mhm. Nelabai žiūrėjau. A, blė. Įsori. Nematau. Ok. Ta visa didelė hata, kur statė. Jinai nereikalinga. Nu jo, bet dizainą reikės vis tiek gal įsirengti. Nu, abejoju, kam rengtis, jeigu perkeisim tą hatą. Deimantų, bet aš jų nerinksiu. Atsibuodu. Tik, kad mes tu jau deimantų turim per akis. 200 kažkiek. Ir nenaudojom nieko. Ten po porą setų galim daugiau netgi. Taip pat tokį Advanced Genetics pasidarysiu. Pasidarysim. Tai galėsim. Jė. Reikia, ai, beje už kadro pagaminau Enchanting Table. Tai jo. Šiauriai, awesome. Aš pasiėmiau. Jo, pasiėmiau. Eik tu savo. 1, 2, 3, 4, 5. Nu vat visas, ai, nu, nice. Čia palauk, čia morkos, ne? Tikro čia, o šių reikėjų fermos mums reikės? Tai man atrodo. Gal ne. Ką? Gal ne visam kartui, nu, nedaug jų reikės, bet biškelį nors. Tai tada kiemę paauginsim, ok? Mhm. Nes čia bus labiau maistų viskas skirto mum. Ir aš teinu pasimbau mylų, nes man reikia jų. Galiu, ne? Aik. Gerai, aš taip pildau tuos. Ok, al. Gerai. Čia pasiemam. Iš čia tos lavos, tai aš čia visą išrinksiu iš čia. Bet užtat. Turėsim labai jos. Nėra pas mane pašalinius? Ne. Gerai. Bet aš viškai pasigarsinsiu. Girdė mane? Jo. Ok, viškai markezų šauginau. Malkezų? Malkezas. Ai, žmonės, gavau rap challenge. Tai turėsiu įvykdyti. Užjaučiu štai. Nipavydas. Nebijok, ar tu gausi? Šš. Mes ten susitarysim, tai žinai. Kombainas kaip kombainas. Ule, su kombainu. Su kombainuosiu tave.
Ok. Tai vat, čia bus, karo čia, mum tie dalykai. Geri dalykai. Paslaptis, paslaptėlės. Palibo. Dabar pamiršau, kur ta vieta buvo. O, Jėzus Marija, makboža. Gerai, čia naisina yra. Netyčiai lauvį kritau, todėl ir tai buvo. Šiandien neįsim liuolį. Nieko mes neįsim. Yeah. A ne? Jo. Yeah. Ten. Jau du bukitus pripildžiu. Gerai. Tomei to neauginsim. Auginsim kaip ne. Viską auginsim. Nervija. Nu gerai, padarysiu mažą fermą šiem. O tai ką? Tos neužtenka. Dvi strawberry fermos, dvi morkų fermos. Bet taip pat nebėra vietos. Dvi vytų fermos bus ir tada, karo čia, nu pabandysiu talpin. Karo čia, tu kur tavo vadingo? Čia dar reikia šim. Okei. O tai plus minus ar kaip? Minus plus. Nu bliama, mane į lavą įmetė. Dabar pasakusiu gyvybę. Naftos reik paimti. Pas tave čizelis, ar ne? Jo. Yeah. Naftos paimti. Čia paprastas vanduo. Čizelio man reikia. Man nieko nereikia. Not good. Ok. Tada. O man kažko ne. O man kažko ne ok. Man tai ne. Man? Tai su pasieblė. Man? Bliava, dabar tai rimtai, kai jisai pasakė. Gerai, karočiu. Jau visą lavą išrinkau. Kūrimi. Okay. Bet užtai gerai bus labai. Ai, nu. Jau keturis tenkus lavos turiu. Good. Tris. Good. Dabar tai tikrai daug aš užtenku. Good. Gerai. Dar trys liko. Pripildyt. Aha. Arba pala, žinau, kur aš padarysiu tą mėto fermą. Žinau. Awesome. O aš nežinau, kur gaut lavos daugiau. Jėka. Paslatėlė. Slaimas mane vlema tavo žmuž. Tai... Pistiš. Man? Man? Creeperiai su pusė. Nu va, gerai dabar. Padidinau biškį fermas. Ir žinau, kur įterpsiu tą karočių mūsų fermą dar vieną. Minus. Plus minus. Gerai, žodžiu apšvietimą už epizodą. Nu arba viską padarysiu, bet nu, karočių čia dabar tai. Bet kaip apšviesim. Eit savo ten kitams. Kai juodoj skiliai. Juodoj. Šiuknoj skiliai. Eik tu savo. Nice. Eik tu savo. Nice. Kaip aš tau apie kepūrę? Kepūrė viena. Eina nahu, blė. Kaip aš tau apie kepūrę? Pratas gal neiškris, bet... Bliava, bet tai kiek mes dabar tą stiklą turim. Eik tu savo. Reikės galvot kažką. Ko turim? Stiklo. Labai daug turim. Statysim dangoraižį. Ne, keptuvė viena. Ateik pažiūrėt, ar čia gerai, ką čia darau aštas. Aš nežinau. Ok. Gerai, kiek čia yra? 1, 2, 3, 4, 5. Šito ne Minecraftas. 1, 2, 3, intrakompas ir aš. Nedainok tos dainos, gerai. Ai, ne pisk proto, gerai. Neblogai. Oi, kiek lavos. Išgelbė man gyvybę. Blemba, dar man viską už epizodą čia reiks patvarkyt. Okay. Kelintas tavo lygis? 17. Mano trom 6. Sveik. Gerai, iš tų. Karočiu, prauginsim dabar su baumyla gyviškiai. Čia šiuo mane kviečia į Skype. Tuksime. Prasme, what? Ai, nu, nice. What the fuck? Kas tau yra?
Ai, okay. Gerai, gerai, viskas. Okay, okay. Tai tu mane pipink proto, gerai. Nes aš pildau tanką. Ir man rašo Skype. Bet aš nekreipiu dėmesio. Bet vėliau pakreipsiu. Nepamirškit užeiti mūsų Facebook puslapius, paspausti like. Taip, like. Tai ne, neskauda. Gerai. Tagai. Gerai, turėsim energijos, tai daug. Turėsim maisto, da chuja. Nu tai visko turėsim daug. Mirštu. Čia rimtai gerai sugalvom, karočiu, su tom fermom. Dun, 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 dun. Atsimeni, bum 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 per lankunčik. Mhm. Gerai. Per lankunčik. Per tau rankunčik. Gerai, pas mane nėra pašalinių sandų. Nu kaip ir ne, rytoj. Gerai. Ok, no, no, no. visi tankai pripildyti, ai, so, awesome. Ai, mirštu, kaip? Kaip aš tau be kepurės? 1, 2, 3, o tu gal, blėt, nesveika? 6, 7, 8, 3, 4. O tu gal, blėt, nesveika? 2, 3. Gerai, pareinu su 6 tankais. Zaipitilni. Pamatys. Kurva. Nu, bet tau šiandien nesiseka. Ne, norėjau šokti ir pysti susipisau. Ateik, pamatysi. Ne, viskas aš jau. Ainu, kiek aš čia karočia, kaip fermų pridariau normaliai. Tai ateinu pasipadėsiu tankus. Tai unsišyksi. Gerai, paskutinės dvi fermas padarau. Okay. Darysim karočia iš sandstone'o čia tokius takelius. Blam. Gerai. Tu! Ir tu! Ilgam atsisės. O, viskas. Ir dar jų tiek daug liko. Net nesiduoju. Ir visi pripildyti lava. Visi. Tiek, ir dar jų tiek leiktų. Sau čia tokia dabar energija, žiūri. Dabar taip čia jos kraus. Kad tu neįsivaizduoji. Ateinu. Žiūrėt. O, blembo, kai gražiai atrodo. Čia va tai va tokius paplotus ir darai, va tik tais reikėjo daryt, kad tai va būtų po 5, va kaip, kad kiekvienur būtų po 5. Ai, nu tai yra 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu, ble. Nu tenais brašku mums vis tiek reikės daugiau, ne. Tai padariau, kad daugiau būtų. Čia dabar bus vietų ferma ir dan. Karočia, galiu pririnkti sendo nuvaryt? Jo. Ką? Jo, pas man okay. Sendo yra. O tai padaryk daug sandstone'o. Sandstone'o? Ir paimk fence'o, jei gali. Sandstone'o? Negalima sandstone'o kažkaip padaryti. Galima? Fence'o tai gražiau padarysi, nes tu kai padarysi, tai... Okei. Viską, tu karočiai net nepasižiūri, kas ne Minecraft'ai, vienas. Kas tau? Tu biškiai, e. 3, okei. Tu bleba mane, proto gerai. 3, 4, 5, 6. Man jisai proto čia. 1, 2, 3. Man net proto. Kitai, ką čia kažkur. Čion. Bra. Nu, buvo tak. Negadži, bla, tvipti, bla, pipi. Padaryk daug fansų, bet nešiu fansų. Televizorius gaminas, jeee. Turėsim teliką. Aš toj pagaminsiu. Maeda. Pala, toj pagaminsiu. Gerai, aš turčiu, tai dabar man reikia dviejų ironų. Ką tu darai? Nebeturim ironą? Turim tą ironą, kas tau yra. O čia tai reikia tada tištei man. Va, pasižiūrėk, čia nais ironą pilna. Šitam česte. Ir vat aš to jau spendėsiu viską. Greičiau atnešk sandstone'ą ir tvorelį. Padarysiu aš tau tų tvorelių, tokį padarysiu tvorelių. Klemba kaip tokios lagina. Spalvos, juoda ar balta? Juoda. Balta geriau atrodo. Turim baumilų. Gerai.
Ne, kam? Nes reikia fensui. Ne, neturim baumylų, sorry. Gerai, čia vis tiek, ar čia apšvietimą padaryti. Yra elektrinė tvora, nori padarysiu. Jo, labai. Aš ją dėl grožio noriu dėti. Nu. Tai blama man buvo mylė reikia, aš mačiau jį daug, o tu vat, visus ir paėmė ir išganėjai. Bet tai dar yra jų. Buvau nuradau. Eik. O man paprastų fensų, žinai, reikia. Bet jų yra, kaip visą laiką. Tu susirinksi savo šūdą, ar ne? Falauk, žiūrėk. Sašu, kokia čia šūda, mali? Sutvarkysiu viską už epizoną. Gerai, ateinu, padėsiu tau tuos vartelius, saky, kur. Ne vartelius, o fensus. Tai taip reikia. Mano. Tai duok, aš susidėsiu viską. Ir sandstone, duok, iš sandstone takelius čia padaryti. Aš žinau, kaip sandstone daryti. Duok, pasidarysiu. Gerai, padariau. Čia nedaug jų. Kaip warpenčio dary. O, karočia. Kur čia dėt? Duok, nu, tvorą aš... Nedėk tvoros be reikalo. Taigi susigražint. Tai gerai, bet dabar duok man tą tvorą vis. Tuo. Va. Kiek čia padarytų jos? Ką aš žinau, kiek šie. Ok. 26 užteks. Bent aš taip manau. Ok. Ir o, kiek liks sandstone duos man? Tai aš varau padaryti sandstone. Ok. Man atrodo, tai vėl viesulas, tai ir čia bus baigta. Ne, turėtų. Žino, jis matai. Srado čia, žinau. Šaša, kokį čia šūdą mali. Šaša. Saša. Gerai. Ėjo. Nu va, viskas, padariau visas fermas, dabar tai reikia užsodinti viską vytais, bet aš vytų neturiu tiek, tai nėra. Nežinai, kiek laiko filmam? Ne. Tuoj galėsim stabdyti. Aišku. Na, okay. Tai vat, per šį epizodą tikrai gan normaliai pasidarėm. Ignas pripildė skinis tankus. Pripildė? Nu gerai, karočiai pakrovai. Tik 12 ir kur mikai mažai. Aš padariau visas fermas, kurių mum reikės gyvenime. Nes tipo, žinot. Ir po to trepdoros nepamiršk. Jo, jo, trepdoros irgi sutvarkysiu. Gerai, duok man čizelę. Iš paprastų nenorėtum padaryti iš gražesnių, ne iš tokių iš sandstone. Gerai, gerai, duok. Palauk, sugalvoju. Dabar gali man duoti čizelį greitai. Tojaus greitai pats palauk. Nes man labai reikėjo. Tojaus. Nes aš dabar eičiau lubas pabaigt, manau, susteku, pabaigsiu lubas. Tojaus. Nepabaigsi, bet tojaus. Už epizodą gal dar neprižadu, bet turėčiau jau visas fermas būtų sutvarkęs. Ta gerai, prasmėjau. Palauk, tojaus. Aš pats panaudosiu čizelį vienam geram. Tai vat, o dabar čia laikinai apšviečiam va taip, va taip, va taip. Į tokios, į tokios. Aš iešku tokios į litokios. Va, kitus reikalus, na. Gerai, duok man čizelį. Tai koks kitus reikalus. Gerai, duok čizelį. Tu mane pisk protų. Ačiū. Gerai, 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 oi, blemba. Ok. Ieškau tokios į tokios. Ne. Ieškau tokių į tokių. Girdi? Mhm. Ko toks stilus? Tai vat. Jo. Tai... Taip.
Kur tu esi? Jau mūsų enda. Aišku. Ką, bijai vienas namuose būt, kai greudė? Greudėje? Nu. Aš net nežinau, kad greudėje. Pasigarsint pats laikas. Ting, dabar. Paskui. Kai turėsiu laiko, žinai. Aš dabar užsiėmė šią belę, kai verslininkas. Karočiu. Gerai, sorry. Tai vat, palauk, aš greit. Arba, nėra pas mane pašalinių sonų? Ne. Okay. Tai, žodžiu, aš dar sutvarkysiu visas lubas, viską čia. Mhm. Bus okay. Tai vat, gerai. Gerai, varau, atvarau namo, padarysiu Aha. lubas ir viskas galėsim baigti. Lubas gal ne lubas? Ne lubas, o grindis. Tai vat. Ir bus viskas dan, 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 dan. Nu, dar nepilnai bus padaryta, bet bus jau. Progresų tikrai bus. Ok, tai aš norėjau su fensais va ką daryti, tai, karočiu, paim čia. Dok, čizelį dar greitai va dabar, numesk. Aus. Išmečiu. Ai, nu, čia maždaug. Okay, strawberry seeds, čia karočiu biški ištripeilis su kojim. Du. Fucking hell. Nesąmonė, du stekus prinkau. Ir kiek iš čia? Tuk tai stromdu. What the fuck? Okay. Gerai. Tai va. Karočiu, čia neišeinus. Tylėk, kai nenormali kokia. Gerai, tylėsiu. Ko aš čia dabar? Tu tai 94 metų senumo gimimo gyveni, turbūt. Ai, na, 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 žinau, žinau. 90 metų, ne, gyveni. Jo. Matau. Jo. Matau, matau. Pist, išlindau, nahu, su savorat. Tik išlindau, vieną hitą įkirto ir miriau. Unsiseka šiandien, unsiseka. Manau, jau viskas. Baigiam šitą epizodą ir... Tai... Tai va, tai su jumis buvo MCCraft Ignas. Ir MCCraft Iris. Mr. Iris Craft. Tai va. Ačiū, kad žiūrėjote šitą epizodą. Ir iki. Iki, susitiksim kitą kartą. Davai. Taip.